Riebalų nusiurbimas tai būdas greitai atsikratyti viršsvorio, tačiau tai chirurginis būdas ir todėl jis ne visiškai tinka, jei norime prarasti tik vos 5 ar 10 kg. Pasirodo, riebalų nusiurbimas neužmiršta procedūra. Dabar Lietuvoje yra naujesni riebalų nusiurbimo aparatai. Riebalų nusiurbimas yra galbūt toksai tiesioginis pavadinimas, šiaip dabar vadina riebalų nusiurbimą liposkulptūrą. Galbūt tai yra susieta su kūno paodžio ir kūno formų padailinimu. Sakykime, vienoje kitoje vietoje, kur yra asimetriškai išsidėstę riebalų klostės ir arba ten tos vietos, kur po svorio netekimo kartais išlieka, sakykime. Tai tose vietose yra išsiurbiama riebalai ir tokiu būdu gaunasi kaip po kūno linijų liposkulptūra. Kūno riebalų nusiurbimas taikomas ne tik estetinėje chirurgijoje, tai ir tam tikrų susirgimų gydymo būdas. Viena iš jų tai ginekomastija, tai yra vyrų krūtų sumažinimas ir jų, vėlgi sakyčiau, liposkulptūra. Tai yra iš tikrųjų gana dažnas dalykas, ypatingai jauname amžiuje, kai berniukai pastebi, kad pas juos speneliai išsivertė į priekį. Tai čia šis metodas turbūt dabar geresnio būdo jam gydyti šitai kondicijai nėra. Kadangi labai gerai žinom, kad pašalinus vis tiek liauką, pieno liauka vyrui, yra išlieka randai, yra įkritę speneliai ir kol tas dalykas atsistato, praeina pakankamai nemažai laiko. Šiuo atveju mes be pjūvio arba, sakykime, tik per mažą įdūrimą galime tą dalyką koreguoti ir rezultatai žymiai geresni. Baltijos Amerikos klinikoje taikomas modernus riebalų nusiurbimo metodas. Daugiau nei 2 metus vienas mano kolega, dirbantis Amerikoje, visą laiką mane ragino, mes rimtai pagalvotumėm apie ultragarsinio, nes mašinos įsigijimą, kitaip sakant, ultragarsinio riebalų atsiurbimo aparato įsigijimą. Man tekė yra Amerikoje matyti ir vartoti pirmuosius aparatus, tai buvo apie 98 metus, tai jie manęs labai nesužavėjo, tačiau šis aparatas, kuris yra jau, kaip sakoma, paskutinis technikos žodis, tikrai pranoko lūkesčius ir ačiū mano kolegai, kuris atvyko, ačiū šito aparato distributoriams, kurie taipogi atvyko tuo metu, kaip supažindino mus, mes turėjom galimybę savaitę laiko jį naudoti, tai ir aš operavau savo pacientus. Ir tikrai mane, jau sena vilka, dirbanti virš 25 metų chirurgijai, mane tas tiesiog metodas sužavėjo. Sužavėjo dėl to, kad iš tikrųjų pamačiau didelį skirtumą tarp to, kad kada tu siurbi grinai mechaniškai suardydamas riebalinės ląsteles ir kada tu naudoji ultragarsą. Mechaniškai tu turi ląsteles šitas suardyti ir išsiurbti. Yra daugiau kraujo. Tuo tarpu, kada yra įkišama ultragarso kaniulė plieninė, jinai, jos galelis vibruodamas keliasdešimt tūkstančių kartų per sekundę, jinai tiesiog kaip vynogių kekė nupurto riebalinės ląsteles. Ir sakykime, jeigu mes paimsime didelį vynogių kekę ir ją papurtysim, mūsų rankoje liks tik tai šakelės. Tokiu būdu audinys matosi kaip korėta kempinė. Reiškia, visur, kur yra skylytės, tai yra išimti, išsiurbti riebalai. Ir mes, kada kempinę jau prispausime, tai yra, kada mes uždėsime pacientui spaudžiantį, tai pacientas iš karto pamato, kiek jis neteko riebalų, kiek jis neteko riebalinių ląstelių. Žinoma, galima jam tas atsirptas riebalinės ląsteles, kurios išsidėsto aparato viršuje po
maždaug litrą kiekvieną, pacientas gali pamatyti ir įvertinti iš karto, kiek jisai neteko riebalų. Šis aparatas leidžia ne tik tai palengvina, ne tik tai palengvina patį išsiurbimo procesą, tačiau jisai ir patikslina, kitaip sakant, gali gauti lygesnės struktūras. Kitas dar dalykas, atliekant riebalų tą jau patį išsiurbimą, žymiai mažiau yra traumuojami aplinkiniai audiniai. Kiek trunka pati procedūra ir koks būna pooperacinis periodas? Procedūra trunka nuo keletos minučių iki kelių valandų, priklausomai nuo to, kokį plotą tu nori atsiurbti. Žodžiu, gali kartais trukti operaciją ir iki 3-4 valandų. Paprastai didesnės vietos dėl paciento komfortiškumo mes sukeliam bendrą nervą. Kitaip sakant, operuojame narkozėje. Didžioji dalis pacientų tą pačią dieną po poros valandų po operacijos, jeigu jaučiasi gerai po narkozės, vyksta namo. Ir jau po paros jie prausiasi duše, vonioje, nes ten nėra didelių pjūvių, yra mažučiai pjūveliai. Norintys daugiau sužinoti apie modernę riebalų nusirbimo procedūrą, galite užsukti į Baltijos Amerikos kliniką, įsikūrusią Nemenčinės plente 54A.